Žiūrėk, reikėjo nuo pačios traukti, ne nuo čia. A, girdi? Vėj, gerai, nieko nereiktavo. Patariumų čia. Ali, gerai, važiuojam. Bet nečiušk, neimi, nublemo supliešysigi. Išvažiuojam, bet tai kurva, aš negaliu iš vės vadyti. Nu, gerai, davai, kiebra. Gali būti, be. Greitoje pačioj pas tave. What the fuck? Jis nučia žemyn. Gyvs! Varna pakeidinė. Ką čia kurvo negesi? Varna bijui bendrą nuotrauką.